sigurus iš tikrųjų gal parodė aukštesnį meistriškumą krepšinį šiandien, iš tikrųjų klydom lygiose vietose, gal to pasinaudojo, pataikė daug lengvų metimų, vieni pergalė tiesiog. Gal šiai dienai nesame gero, pačios optimaliausios sportinės formos, gal pasieksime šio sezono eigoje, o varžovai šaunuoliai, tikrai stiprus ir geros kovos dar. Varžovą vertinam gerai, visos varžybos įtemptos buvo, mūsų pergalė lėmė. Kažkaip pasikalbėjom, sakom, reikia pradėti žaisti, nors ne visi susirinkom. Gal biškai klaidų mažiau darėm, kažkaip lėtesnį tokį žaidėm, gal krepšinį šiek tiek. Tai aišku, tos statistikos čia nelabai ir žiūrim ir žinom čia kiek tų klaidų, ar čia pataikymo procentą nežinom, bet tritaškai neblogai sukrito, iš tikrųjų šiandien atkovoti kamuoliai irgi gal jaučiu pralošėm, bet kažkaip patenkintas buvau, ką mačiau. Tai ką, žinau, sveikinu savo vyrus ir sveikinu varžovus, pralošimą.